Labas vakaras prisijungusiems, žiūrintiems mus. Šį vakarą aš kviečiu į tokią literatūrinę kelionę po 16 amžiaus Vilnių, draugė su skaitytojų mylimos autorės Ginos Viliūnės, ką tik pasirodžiusi romanu Žmogžudystė batsiuvio dirbtuvėje. Čia aš pamėginsiu parodyti, na, veidrodinis vaizdas, bet turėsime progą dar matyti viršelį. Budelis, kuris yra labai nemėgiamas miestiečių, tačiau į kurio vykdomas egzekucijos susirenka beprotiškai daug žmonių. Juodasis vaistininkas, kuris vos išgirdęs, kad jau įvyks egzekucija, nugaustojo, derasi su budeliu, kokios žmogaus kūno dalys tiks vaistams. Įvairiausia matai, miestiečiai nuo didikų iki elgetų, visa tai yra šiame romane Žmogžudystė batsiuvio dirbtuvėje, tai romanas nukeliantis, kaip sakiau, 16 amžiaus Vilnių ir tokioje turtingoje, tirštoje panoramoje, na, plėtojasi detektyvas. Nužudomas batsiuvys ir čia apkaltinama jo tarnaitė nužudimo, o labai įdomus personažas, budelio mokinys, imasi suabejoja šituo kaltinimu ir imasi narplioti tiesą. Taigi įvairiausios peripetijos, kurias šį vakarą mes pamėginsime panarplioti ir pavartyti šią knygą su jos autore Gina Viliūne, taip pat knygos redaktorė Jolita Parvickienė ir istorikų, istorijos mokytų Algiu Bitautu. O iš tikrųjų, norėčiau aš pradėti nuo Vilniaus, kurį čia nekartą minėjau, nes apskritai Ginos kūryboje, jos skaitytojai tikrai tą žino, Vilnius yra labai svarbus. Ir čia šioje knygoje jis taip pat labai svarbus ir tai nėra tiesiog scenografija, vieta, kur vyksta, bet aš sakyčiau, kad jis yra ir, na, atskiras veikėjas. Ir jeigu jūs man leisite, aš tiesiog ir norėčiau pradėti nuo pirmųjų sakinių, kurie yra apie Vilnių, šiek tiek, kad suprastume, koks jis čia judrus ir gyvas. O viskas prasideda 1558 birželį. Vilniaus Subačiaus vartų prieigose karaliavo šventadieninis šurmulys. Galėjai pamatyti įvairiausio plauko keleivių. Iš didžių ponų ir pasipūtusių tarnų, išsipuščiusių miestiečių ir nuskurusių elgetų, barzdotų šventikų ir juodų kaip varnai vienuolių, pėsčių, raitų ir važiuotų. Grūdosi karietos ir vežimai, žmonės šūkavo ir barėsi, keiksmai skambėjo lietuviškai, rusiškai, lenkiškai, žydiškai. Vežikai pliaukšė botagais, gyvasis krovinys kiaulės ir naminiai paukščiai kvykė, žviegė ir kudakavo, o mūro vartų arka viskas skambėjo pradėsų chaotiškų miesto aido. Kresniai dviem apvaliais bokštais įrėminti miesto vartai braškėjo, nepajėgdami sklandžiai praleisti visų norinčių patekti į miestą ar išvykti iš jo. Šventadieniais Vilnius tapdavo tikrus skruzdėlynų. Miesto ir apylinkių gyventojai vos prieš dešimtmetį siautus į marą ir badmetį stengiasi pamiršti ir atsigriebti. O šie metai žadėjo būti sotus ir skalsesni už praėjusius. Taigi, toks 16 amžiaus Vilnius romane, brūzdantis gyvas miestas su įvairiausiais sluoksniais nuo pirklių iki elgetų. Gina, aš ir noriu klausti, sakot, kad jaučiat simpatiją 16 amžiaus Vilniui, taigi kodėl tas 16 amžiaus Vilnius ir na, koks jisai jums buvo svarbus? Labas vakaras pirmiausia visiems. 16 amžiaus Vilnių iš tiesų labiausiai myliu, galbūt todėl, kad jisai tai buvo Vilniaus aukso amžius, na, taip tarsi visi sutarė, čia ne visai mano nuomonė. Kodėl aukso amžius? Nes 16 amžiui gana daug laiko Vilniuje gyveno valdovai. Ir Žygimantas Senasis ir Augustas. Ir kai mieste reziduoja valdovas, aišku, viskas ten tame mieste klesti ir žydi. Nes, na, apyvartos, prekyba, yra matai ir, žodžiu, atpažiuoja daug visokių su reikalais žmonių. Tai tas, kad, na, turtingas buvo miestas. 16 amžiuje nebuvo didelių nelaimių, kaip, sakykime, jau 17 paėmus ten Tvanas ar kažkas kito. Dar 16 amžius ir 16 amžiaus Vilnius yra LDK sostinė. Tai yra tokia, na, labai plačios valstybės, labai įvairia tautės valstybės sostinė. Tai ir ta sostinė yra tokia pati įvairia tautė, skirtingų daug religijų. Iš tiesų, būtent 16 amžiui, manau, labiausiai galime pajusti tą toleranciją garsėje Vilniaus.
Pasirinkau visai sąmoningai metus, kai dar nėra jezuitų Vilniuje. Ta prasme, kad tai būtų, na, toksai dar ne, na, ir religinė tolerancija iš tiesų, nu, tokia tikrai vilnietiška tuo metu klestėja. Na va, o šiaip, aišku, Vilnių myliu visais amžiais ir apie visus laikotarpius galbūt norėtųsi parašyti. Tai, nes Vilnius jis apskritai yra stebuklingas, magiškas ir nepaprastas miestas. Iš tikrųjų, mes šiek tiek galėsime ir pamatyti tų vaizdų ir dabar matome šiek tiek piešinių, graviūrų, iš tų, kad įsivaizduotume tą Vilnių šiek tiek. Bet skaitant, man tai yra įdomu, nes iš tikrųjų bandai perkelti ir galvoti, kur tas veiksmas galėjo vykti šių dienų Vilnių. Ir turbūt nemažai ką pavyksta perkelti. Na ir Vokiečių gatvė, ir turbūt ir Trakų vartai, Subačiaus vartai, kur yra galima įsivaizduoti. Turbūt sunkiau įsivaizduoti, kur yra koks nors Paplavų rajonas, kurio miesto daly. Tai aš iš tikrųjų norėčiau klausti, kiek ta Vilniaus dvasia, to 16 amžiaus dvasia ir kiek tam tikros detalės yra gyvos šiandien. Na, mes turbūt galėsime pamatyti ir kai kurių pastatų, šventų pastatų, bažnyčių fotografijas, kad geriau suprastume, bet iš tiesų, kiek tas Vilniaus, kuris yra romane, ta atmosfera, jinai galima ją atsekti ir dabar mieste. Ir iš tiesų yra kaip Vilnius, kaip tuometis miestas, tai yra miestas, kurį riboja miesto siena. Tai tas miestas, jisai iš tiesų, na, gana daug išlaikė iš 16 amžiaus kažkokių ypatybių, visų pirma, gatvės, gatvių tinklas, nes tas gatvės susiformavo pagal kelius vedančius į vieną ar kitą, na, kraštą miestą ir tos gatvės yra po šiai dienai likusios. Tai mes, na, sakykime, vat vien eidami per senamestį, einame tomis pačiomis gatvėmis. Tai, na, bažnyčios taip pat, bažnyčių vietos vis dėlto, na, labai nedaug yra Vilniuje bažnyčių, kurios buvo nugriautos arba perstatytos kažkaip, o dauguma jų stovi iki šiol. Tai vat bažnyčios yra irgi išlaikiusios tą 16 amžiaus, na, vaizdą kažkokį bendrą. O kas liečia Vilnių už gynybinės sienos, kas liečia Vilniaus priemiesčius, tai jau tos vietos yra pasikeitusios iš tiesų neatpažįstamai. Ir sakykime, tas pats Paplavų rajonas, na, čia tos tom Paplavom, tai kaip yra, nes Vlado Drėmos, tarkim, knygoje Paplavų yra, jisai būtent taip vadina tą vietovę. Kitur yra vadinama Paplauja. Na, tai yra arba pano paplavos žodžio, arba nuo paplauti. Tai iš tiesų, man atrodo, kad galiojo abudu šie, na, kaip pasakyti, žodžiai tiko tai vietovį, nes ir amatininkai dirbo tenais, tie, kurių darbas, na, nekvepėjo. Ir tuo pačiu ir Vilnia, kadangi buvo vis dėlto srauni upė ir smarkiai patvindavo, tai ir paplaudavo krantus irgi ten kaip reikalas. Tai va, bet iš tiesų dabar net negalėčiau tiksliai nurodyti vietos, kur buvo tas paplavos, nes ta vietovė yra labai smarkiai pasikeitusi. Net pažįstamai. Jolita, aš norėčiau, kad jūs įjungtumėte į mūsų pokalbį šiek tiek. Na, jūs buvote labai svarbi ne tik kaip kalbos redaktorė ir kaip turinio redaktorė. Nežinau, kad su autore labai daug diskutavote, aptarinėjote ir kai kurie personažai atsirado knygoje, jums besikalbant. Iš tikrųjų, irgi daug domitės Vilniaus istorija, apskritai istorija. Vilnius ir vilniečiai, mes turbūt daugiau pakalbėsim po to šiek tiek apie tos personažus, bet iš tikrųjų, kas jums labiausiai įstrigo, įsiminė, ar čia dar norėčiau, kad kartu mes pamatytume, kad jau kalbam apie tą miesto dvasę dabar ir tokias Jolitos nuotraukas iš oro baliono skrydžio, kur labai gerai matosi tas įrėmintas senasis miestas. Šiaip tai šita nuotrauka iš tikrųjų labai charakteringa ir netgi iliustruoja tai, ką Gina neseniai kalbėjo apie gatves. Jos iš tikrųjų yra, jų vieta iš tikrųjų yra nesikeitus. Ir jeigu matot, išžiūrit va, tokį lanką apimantį Vilnių iš pietų ir vakarų, tai čia yra buvusi senoji gynybinė miesto siena.
centre matyti rotušės pastatas irgi, bet tos senosios aikštės, senosios gatvės į ją sueinančios, vedančios į pilį šiaurės pusėn. Ir nu, tiesiog nuotrauka charakteringa ir aišku, jinai man labai, labai miela iš tikrųjų. Na, o grįžtant į tą 16 amžiaus Vilnių, tai sakyčiau, metas ir vieta yra mano galva rašytojo išmoniai nepaprastai platus laukas. Ir nu, kas iš tikrųjų gali pasakyti, nu, iš tiesų, kas tada vyko, kaip gyveno, tarkim, aišku, valdovai atvykdavo, rezidavo, bet kaip gyveno paprasti žmonės, tai čia yra fantazijoms laukai tikrai platus. Negana to, kartu tai yra labai sudėtinga, sunki užduotis autoriai papasakoti taip, kad įtikintų skaitytoje, kad jis iš tikrųjų pateko būtent į tą laiką. Ir čia turiu pasakyti, kad viena, ką mes šnekėjome su Gina ir kas iš to atsirado, mane irgi labai nustebino, nes tokia jau yra rašytojo fantazija ir išmonė. Bet kitas galinga jos priemonė, vat kaip autorės, kaip rašytojos, yra detalė. Ir ta detalė atsiranda jau pačiose pirmose scenose, kur tarkim, tai Raminta ir perskaitė, kur jeigu įsiklausėte, tai štai kresni Subačiaus vartai, jeigu Koda mums parodytų tuos vartus, tai įrėminti dviem bokštais ir spūstis pro tuos vartus. Ir mes iš karto vos nematome juos akise. Ir ta detalė yra negana to štai paremta, no, sakykim, dokumentų. Tai yra Pranciškaus Smuglevičiaus senojo Vilniaus piešinių ciklo vienas piešinys, Subačiaus vartai, štai tie du bokštai ir patys vartai kresni. Ir patvirtina tą mūsų detalę, negana to, jeigu kas skaitys ir matote dešiniai pusėje, čia stovi fragmentas yra matyti medinio namuko, sakoma, kad Budelis gyveno už miesto prie tų Subačiaus vartų. Tai jums ir fantazijai laukas, taigi kodėl ne Budelio namo čia tas fragmentas. Ir nors piešiniai iš 18 amžiaus, matyti, kad šiek tiek pašepė tie rūmai, bet mes gerai žinome, kad siena pradėta statyti miesto gynybinė irgi 16 amžiuje. Vau, pro tos vartus su tais paukščiais klegančiais, žviegiančiais ir keuliam kvykiančiom įeinami vidų, Adas ten vos neįmaknoja, nu atsiprašau, bet Gina tai prašo į krūvą mėšlo, tai irgi charakteringa, nes kas pagrindiniai buvo transporto priemonė, tai arkliai, o štai Frankas, Jozefas Frankas, 19 pradžioje į savo prisiminimuose rašo Vilniui, matęs mėšlo krūvas su lyg žmogaus ūgio, tokio dydžio, aišku, nebuvo taip labai baisiai, nes magistratas, va štai kur Gina įkurdino ir jis tikrai buvo rotušiai įsikūręs, būstinė rotušiai buvo, skirdavo žmonių ir vežimų tą mėšlą išmėžti, antraip nu, gal gali infekcijos ir taip toliau, čia rimti reikalai. Ir toliau mieste kiekvienas sutiktas personažas yra vis kitoks, kiekvienas savotiškas, jie visi irgi charakteringi, be galo įdomus ir nu, jau vien tas minėtas, jau kelis kartus šitas juodasis vaistininkas ko vertas, bet tikrai jam nenusileidžia ir rėksnė ten to nelaimėlio bacijo tarnaitė ir gudri jo žmona. Nu, čia galima vardinti tuos veikėjus ir personažus visus iš eilės, bet tai aš manau, kad skaitytojams patiems bus įdomiau paskaityti ir įsitikinti ir su jais susipažinti.
Kita vertus, yra ir kitų detalių, nes gina ten vienur stepteli ir tiesiog žvilgsniu į langą ir kaip į jo struktūrą, ir tai yra renesanso laikų, tas langas iš kvadračiukų sutvirtintų arba alavų, arba tais laikais dar būdavo ir švinu. Ir aš dar kažkur čia skaičiau, be kito ko, darbuodamasi prie Gina jūsų knygos, pasiskaičiau, kad berods Prancūzijoje tam pačiam Luvre dar su stiklu buvo gana įtempti reikalai, o mes Vilniuje jau jo turėjome. Tai tiesiog toks gana, sakyčiau, įspūdingas detalė, pasakanti, kad nebuvome čia tokia jau provincija, kaip kai kas kartais norėtų pasakyti. Dar man labai kas buvo įdomu, tai kai aptikau tas senojo lietuvių tikėjimo tokių atšvaitų ir ypač ten su Benignos paveikslas ir visas jo procesas skaitos to žmogaus, irgi yra pagrįsta, nes pirmojoje lietuviškoje knygoje Martyno Mažvydo, kuri išėjo 1547, jeigu aš dabar jūsų neapgaunu. Pats Martinas, nu, eiliuotojo prakalbo, jis tai guodėsi, kad dar yra tokių visokių tų tikėjimo, nu, jis buvo gajus tas tikėjimas ir sakė, kad pamiršt liepė ten žemėpačius, lauksargius, visokias velniuvas, vadinasi, jis iš tikrųjų buvo šitų dalykų ir ilgai jų išliko. Ir čia vėlgi mes prie to 16 tiesiog pritraukė ir įtikina galų galę. Bet to ir pastatai, ne tik tie Subačiaus vartų, bet ir Trakų vartai minimi, kurie tuo metu irgi buvo svarbus labai. Ir Mikalojaus bažnyčia, ir tos gatvės. Visa tai yra, šitoje knygoje visa tai yra tik tai, nu, įtikina, kad mes iš tikrųjų 16 amžiuje, aišku, galime mes čia, galiu tęsti ten pasakoti, bet vėl sakau, man atrodo, kad skaitytojams bus kur kas įdomiau patiems perskaityti ir patirti visą tą skaitymo malonumą. Tai, o vat, tiesiog baigdama, pasakysiu, kad dėliodama va šitas detalės vieną prie kitos, Gina sukuria, nu, kaip iš kaladėlių, net vaizdingesnį tą vaizdą, spalvingesnį Vilniaus 16. Ir prikelia jai ne istorinį miestą, tai bent jo dvasę ir aš ją tikiu. Ir nes tas pasakojimas, ta visa istorija ir patraukli ir tikroviška. Ačiū, Jolita, aš tikiu, kad tuoj nori įsitekti Raidis, bet aš dar šiek tiek noriu dabar pakalbinti Giną, kadangi mes pamatėm tuos Subačiaus vartus ir tą medinę trobelę šalia ir jau pakalbėjom apie tas kaladėlės ir detalės, bet tarp tų daug personažų turbūt vienas labiausiai intriguojančių ir vienas svarbiausių, ir kuris labai miestui buvo svarbus, bet apie jį istorinių faktų yra labai nedaug, tai yra Budelis, Vilniaus Budelis ir čia šalia esantis jo mokinys. Labai intriguojantis personažas ir jūs tai, na, jūsų knygoje, sakyčiau, yra toks tai filosofas, aš pacituosiu irgi jo vieną mintį, kuris tai sako savo mokiniui. Budelio amatas veikia sudėtingesnis už visus kitus amatus. Juk dirbti tenka ne su medžiu, oda ar audiniu, mes dirbame su žmogaus dvasia. Palaužti žmogaus dvasia reikia. Žodžiu, kaip atsirado tas Budelis, kodėl jis, sakyčiau, čia toks iššūkis kurti tokį personažą. Nemėgstama žmonių, kurio turbūt net, kaip prašoma knygoje, žmonės net nenori paimti pinigų už prekes, bet kita vertus į jo vykdomas egzekuciją susirenkamasi žmonių. Taigi tas Budelis, kuris jūsų knygoje yra gana toks patrauklus, juo kaip ir gali susitapatinti, nes jis toks išmintingas. Tada turbūt geriausiai pavyksta personažai, su kuriais atsiranda asmeninis kažkoks santykis. Tai su tuo Budeliu man atsirado santykis, man jo labai gaila buvo. Ir todėl jisai gavosi toks, vat, koks gavosi, filosofas. Bet iš tiesų Budelis ir buvo toksai, na, labai labai kontroversiškas.
iš vienos pusės turtingas, iš kitos pusės, na, vis tiek prilyginamas valgatoms ar raupsuotėsiams. Tai kaip apskritai budelis, tai aš jau turbūt daug sykio esu pasakojus, kad čia dėkoti reikėtų Lolitai Varanavičienei, kad aš kažkada ten tiesiog tai mes su ja kažką kalbėjomės ir jis sako, gina, parašyk apie Vilniaus budelį. Sako, mes netgi žinom, kur jisai gyveno. Tai tarsi jau ir pusė istorijos yra. Ir aš pagalvojau, nu, bet tikrai, nu, kaip įdomu, vat man pačiai įdomu, pačiai man reikia iššūkio, kad... Nu, kad kažkas gautųsi. Ir aš pradėjau domėtis budeliu ir pradžiai prisipažinsiu. Pradžiai buvo mintis, kad galbūt parašyti detektyvą, kur tyrėjas yra budelis. Bet kai pradėjau gilintis, skaityti, supratau, kad budelis negali būti jokių būdų tyrėjas, todėl kad su juo nu, tiesiog niekas nesikalbės. Jis nesugebės, arba jis tada turi būti koks nors ten jau viskas. Mystika ko, nu, ir fantastika. Nes negalėjo jisai tokių dalykų daryti. Na, o budelio mokinys jau tarsi, nu, galima kažkokias išlygas padaryti jam kaip mokiniu, kaip ką tik tapusią mokiniu. Bet iš tiesų, tai mes apie Vilniaus ir apskritai Lietuvos budelius žinom praktiškai nu, visai nedaug. Aš kaip tik prieš renginį susiradau istoriko Aivaro Gausko tokį, na, gana išsamų straipsnį ir jisai vardina, kur galima kažką tai rasti. Tai apie 16 amžių tai yra paminėtas budelis du kartus, kai buvo Grigaliui Astikui vykdyta mirties bausmė už išdavystę. Ir po to lyg ir buvo knygos ten degintos, irgi budelis tą darė. Ir mes žinome jo vardą Ignotas ir tai yra viskas, ką mes žinome apie 16 amžių. Kad jisai gyveno Subačiaus vartuose, irgi yra minima, bet vienur rašo, kad pačiuose vartuose, kitur, kad už vartų. Na, žodžiu, tikslių žinių mes tikrai neturim. Tai iš vienos pusės ir gerai, nes tada aš galiu ką nors sukurti, kažką sugalvoti. Bet iš tiesų tai yra apie budelius yra vakarų Europoje gana nemažai parašyta, netgi va dabar skaitau, šiek tiek pavėluotai gavau tą knygą, bet jis yra labai įdomi, tai yra Niurtnergo berods budelio 16 amžiaus pabaigoje dirbusio budelio, na, kaip dienoraštis toks, jis yra publikuotas ir yra nu, labai įdomu. Bet labai neprieštarauja tam, ką aš, na, buvau iki šiol skaičius, kad, na, vis tiek tai buvo žmogus, kuris buvo išstumtas iš sociumo. O tai, na, mes dabar, kaip jau individualistai tokie esam, tai mums atrodo, nu ir kažką tokio, va, sėtėm savo namie ir mums gerai. Aš iš 16 amžių tai buvo visai kitaip, buvo labai, labai sunku gyventi vienam. Tai va, bet iš tiesų tai iššūkis buvo tas budelis man. Nežinau, pavyko ar ne, skaitytojai pasakys, bet man buvo smagu apie įrašyti. Aš noriu, gal nieko tokio, kad išduosiu vieną faktą, sužiūrėti, gal nėra taip labai neatskleisiu, bet noriu paklausti ir paminėti, nes manau, kad jis yra gana toks įdomus ir egzotiškas faktas. Ar jis tai yra kažkuo pagrįstas, na, kad budelis gali išgelbėti moters gyvybę, moters pasmerktos egzekucijai, bausmei tuo atveju, jeigu jis ją veda. Tai šitas faktas, kuris yra romane, labai įdomu, ar jis iš kažkur ateina, ar čia yra autorės sumanymas? Kodėl, gengdėvė, aš neprisimsiu šito nuopelno, todėl, kad tai yra labai daug kartų filmuose ir kitose romanuose. Ir tai yra labai plačiai paplitusi legenda. Galbūt Algis kažką irgi dar galės apie tai pasakyti. Aš tai esu tikrai daug kartų sutikusi, bet aš dar esu, bet raštama šią knygą, ieškodama medžiagos, radau dar kitokį paminėjimą, kad ne tik tai gali kaip žmona budelis, na, išgelbėti nuo mirties, bet ir vyrą išgelbėti nuo vat, mirties bausmės gali padarant jį savo mokiniu. Tai tokį irgi dar radau paminėjimą. Tai aš manau, kad tai galėjo būti ir realu kartais, labai retai, išimtiniais atvejais, bet galėjo būti, todėl kad miestui reikėjo budelio.
Tai reiškia, dažniausiai budelių būdavo dinastijos. Sūnus perimdavo iš tėvo tą amatą. Nu, niekas iš miestiečių nesiveržė tapti budeliu. Ir miestas buvo suinteresuotas, kad budelis gautų žmoną ir susilauktų vaikų. Tai aš manau, kad jeigu jis ten būtų kažkokią merginą panoręs pasimti, tai būtų visai įmanoma. Nu, juolab, kaip jau esu sakiusi, kad ta mergina tapusi budelio žmona vis tiek tam tikrą prasme socialiai mirdavo. Jau jinai į jokius namus nebūtų priimta kaip nu, vat, kitos miestietės. Tai manau, kad tai galėjo būti. Nors nu, vieni sako istorikai, kad ne, taip negalėjo būti. Kiti sako, kad galėjo, žodžiu, nežinau, va, paklauskim istoriką. Taip, dabar Algis mūsų jau labai ilgai klausė ir nori tiesiog klausti, kaip čia istorikui atrodo, nes skaityti grožinį kūrinį, paremta istoriniais faktais ir kita vertus, vat, ką Jolita minėjo, kad gina fantastiškai naudoja, atskleidžia daug detalių, įvairų sluoksnį, na, ne tik didikai, turbūt, ką mes daugiausiai žinom apie 16 amžių, bet čia veikia amatininkai, elgetos įvairiausių sluoksnį ir tikrai net rūmose veiksmo čia nėra, nuo kalėjimo rūsių iki smūglių ir taip toliau. Tai koks jūsų įspūdis ir kas labiausiai įstrigo, beskaitant žmogžudystę batsiuvio dirbtuvėje? Taip, tai labas vakaras. Pirmiausia, tai noriu padėkoti autoriai, kad na, teko galimybė progą susipažinti su tokiu tikrai, na, sakyčiau, man kaip istorikui, galbūt labiau aš save visą laiką laikau istorijos mokytoju, man kaip mokytojai įdomių kūrinių, kadangi dirbu su Vilniaus miesto vaikais, na, o Vilniaus miesto vaikai turbūt to 16 amžiaus neįsivaizduoja. Ir čia man tikrai buvo įdomu, ta prasme skaityti, kad dabar, kur yra vienos telekomunikacijų bendrovės reklama, gal matėt, kur vaikas užsideda tokį šalmą ant galvos ir sako, o dabar mes nusileisim į istorijos pamoką ir patirsim tą. Tai iš tiesų tos eilutės, kur Raminta pačioje pradžioje pacitavo iš knygos, tai tarsi savotiškai, na, tos technologijos galbūt ateity greitai neužilgo mes jas ir turėsim tokias, bet tos technologijos mūsų galvose jau iš karto skatina tą vaizduotę, patirti, pamatyti tas gatves, vat, ką mes ir matėm tuos vaizdelius, na, iš karto tu su savo turima patirtimi jau bandai įsivaizduoti. Aha, kur tie Subačiaus vartai? Čia turbūt čia šitas pastatas, bet vėlgi, na, tu viską per savo patirtį perleidi, taip? Na, ir vat įsivaizduoti tą 16 amžių, tai yra be galo sudėtingas uždavinys. Ir aš sakyčiau, autoriai tikrai neblogai pavyko tą dalyką padaryti. Na, jį išstudijavo ir iš šaltinių domėjausi prieš šitą susitikimą ir paskaičiau. Ir ne tik tais istorikų darbus, ten profesoriaus jau minėto Aivaro Gausko apie budelius, bet ir teismų knygas, autorė sakė, vartė ir kitus dalykus. Ir galų gale, na, o ką tie istorikai? Istorikai, žinokit, irgi yra įdomus padarai, jog jie irgi kuria pasakojimus, taip? Kuria pasakojimus, remdamasi šaltiniais, tai irgi yra savotiški rašytojai. Taigi, aš sakyčiau, tikrai neblogai pavyko užčiuopti ir pagauti tas vat, pagrindinės mintis. Pagrindinės mintis tai yra iš tiesų, kad autorė nesusikoncentruoja į, kaip pas mus, mumis yra įprasta didžiųjų kunigaikščių, karvedžių, valdovų istorijas, ten nėra tai dar viena istorija apie Žygimantą Augustą ir Barborą Radvilaitę ar dar apie kokį nors, bet jis stengiasi parodyti vat, įvairius visuomenės sluoksnius ir vat, ką mes jau šį vakar čia labai gražiai diskutuojam, iš tiesų, na, užčiuopia tuos dalykus, tikrai naudodamasi analogais, netgi sakyčiau, kaip mokslininkė naudojasi mokslininkų metodais, nes irgi mokslininkai juk, na, atvejo analizę daro, mokslininkai žiūri, kai trūksta tų šaltinių, ypatingai čia šiuo atveju tas įdomus mums 16 amžiaus budelis, taip, tai žiūri, kaip tai vyko gretimuose šalyse, vat, na, skaito šaltinius užsienio kalbomis ir galbūt, na, aišku, daro prielaidas, kad tai galėjo būti pas mus, tai aš sakyčiau, viską labai autorė puikiai susidoroja. Na, dabar dėl to budelio čia nuskambėjo klausimų, čia tiek daug pasrašyta, kad nežinau, į kurį atsakinit. Apie tą budelį, tai, na, iš tiesų, tie šaltiniai yra skirtingi ir
kažką tokio paskaityti apie budelį yra labai sunku, nes jie yra skurdus, ypač 16 amžiaus, tai netgi ir istorikai naudoja analogus esančius svetimose šalyse ir 18 amžiaus žinutėmis pasidalina taip. Reiškia, tai vėlgi, na, ten kaip buvo jais tampama, vėlgi pirmieji budeliai 13 amžiuje ir vakarų Europoje, būtent tie kriminaliniai labai stiprūs nusikaltėliai, kurie savo mirties bausmę būtent ir išpirko tokiu būdu, tapdami tuo budeliu. Vėlgi čia labai yra susijęs su psichologiniais dalykais, kad, kaip teisingai autoriai pabrėžė, ryštasi tam gyvenimo būdui būti atskirtam nuo sociumo. Na, savotiškai, va, tas irgi įdomi man ta mintis, buvo filosofas toks gyvenimo, taip apmąstantis mirtį ir tas žmogus, kuris pats atima kitam žmogui gyvybę, taip, tai na, tikrai ne kiekvienas ryštusi tam ir skaitytojai romane pamatys, kaip sudėtingai išgyvena, na, tas budelio mokinys, tokį irgi vidinį virsmą, taip, ar jisai, reiškiasi, na, turi tų psichologinių ir fizinių, tai čia kiekvienas gali turėti, bet čia reikia ir kraujo nebijoti, ir tos kankinimus, ir apie žmogaus kūną žinoti. Na, ir dėl to žmonos, tai, na, istorikai rašo taip, kad, na, galėjo, jie turėdavo savo šeimas, turėdavo savo žmonas, galbūt patais išimtinais atvejais, susiklošius tam tikroms aplinkybėms, kuomet budelis neturėjo savo šeimos, o galbūt jau jam ten tam ir gina nelaimėlė nuteistoji patiktų. Vėlgi, kaip ir sakėm, na, žiūrint iš mūsų dienų perspektyvos, tai čia būti kažkuo kitonišku, tai dar privalumas, taip, nes šiais laikais visi mėgsta kažką kitaip daryti. Na, o tais laikais viduramžiais, vėlgi, tai jau kitoniškas, tai tu jau esi už mūsų sociumo ribų, reiškia. Tai jeigu jinai ryštusi ir su budeliu, na, tai aš netmetu tos galimybės, kad tikrai taip galėjo būti. Bet vėlgi, tų žmonių budelių buvo labai nedaug ir reiškia, istorikai rašo, kad netgi kartais tekdavo tiems miestams samdytis. Netgi tokiam didžiuliam miestui kaip Vilnius 16 amžiui, nors ir mes ir kalbėjom, sakom, kad aukso amžius, bet būdavo, kad samdydavosi budelį iš Lydos miesto net atvykdavo. Tai Lietuvos didžioji kunigaikštystė tik Vilnius, Kaunas, Kėdainiai ir dabartinės Ukrainos, tai yra, atsiprašau, Baltarusijos miestai, keletas Gardinas, ten Lyda turėjo tų budelių. Na, o kiti miestai net negalėjo išlaikyti budelių, nes, na, taip irgi jau ne 16 neturim šaltinių, bet 18 amžiuje, na, jo atlyginimas buvo pakankamai solidus. Jeigu miesto burmistras arba vadinamasis meras, jeigu aš čia dabar nesuklysiu, nu, vat, kad įsivaizduotų mūsų gerbimi žiūrovai, kaip o Šimašius toks gaudavo apie 250 auksinių, taip, tai miesto budelis gaudavo net 300 auksinių. Ir jam būdavo kompensuojamos visos išlaidos, taip, jo ir drabu ir darbo įrankiams, taip kad, na, tas jo darbas ir darbo užmokestis buvo solidus. Vėlgi tai rodo ne tik tais, kad tie žmonės į jį taip kreivai žiūrėdavo ir bijodavo, prisibijodavo, bet tai rodo ir pagarbą, kad ne kiekvienas, na, tuo darbą galėtų užsiimti paprasčiausiai. Tai gal trumpai tiek, reiškiasi, būtų. Ačiū. Dabar norėčiau dar šiek tiek dar vieną tokią istorinę įdomybę paliesti, pakalbėti. Vilnius čia yra amatų miestas ir tikrai įvairiausi amatų cechai ir turbūt pats pagrindinės, jau už pavadinimo matom, atsiduria centre, na, batsiuviai, batsiuvystė. Ir 16 amžius ir panašu, kad batai svarbus, na, tai nebuvo gal visiška prabangos prekė, bet labai įdomu, kad čia akiratė dar atsiduria ir to visos intrigos, viso detektyvos smaigalį tokie Gdansko batai. Tai iš tikrųjų mes pamatysim, kas čia vyksta ir kas yra tie Gdansko batai, bet aš labai noriu paklausti, kodėl jūsų akiratį pakliuvo būtent batsiuvių amatas ir kodėl, na, įvyksta batsiuvio žmogžudystė. Tai atsakymas yra labai paprastas, viskas yra atsitiktinumų valioje. Tiesiog pernai, na, taip jau pernai galima sakyti, Vilniuje buvo, reiškia, istorinės avalynės paroda ir aš joje lankiausi gal kokius 3 kartus mažiausiai, nes iš tiesų labai mane sužavėjo. Mes turime gana mažai tų kasdienybės, tos tokios istorijos, na,
kasdienybės pavyzdžių muziejose. Ir todėl šitiek batų surinktų į vieną krūvą padarė man labai labai didelį įspūdį. Bet vienas iš tų apsilankimų buvo ne šiaip pasivaikščiojimas, bet buvo ekskursija, kurią vedė parodos kuratorius ir iš tiesų, na, žmogus absoliučiai sergantis tuo, Arūnas Puškoris, ir jisai pripasakojo tiek daug visko apie tuos batus, kad nu, kažkaip aš jų negalėjau nepasidalyti su savo skaitytojais, nes man tai buvo nepaprastai įdomu. Tai, na, aš turiu pasakyti, kad tas mano, na, mano minimi Gdansko batai knygoje, tai nėra, na, tikrai istorinis faktas. Tiesiog, na, eigoje 16 amžiaus pabaiga batų atsirado nauji, va, tokie naujo modelio batai. Tai mados tuo metu nesikeitė taip greitai, kaip dabar, sakykime, keičiasi. Ir tai va 16 amžiaus pabaigoje mes jau gavot, matome tokius visokius dekoruotus kilutėmis ir supjaustymais batus. Tai buvo vienas toks momentas. O kitas yra tikras istorinis faktas, kad amato besimokantis mokiniai privalėjo vykti mandravoti į kažkokį kitą miestą, na, užsienio miestą dažniausiai, ten būtent į vokiškus miestus jie ir keliaudavo, arba lenkiškus, ir iš ten parsiveždavo kaip taisyklę naujas idėjas. Ir tokiu būdu tie amatai, na, keitėsi. Tai sudėjus šituos du dalykus, va, aš taip ir, na, taip ir atsirado tie būtent Gdansko batai. Aš negaliu tiksliai pasakyti, kad tos kilutės mada skilėtų batų atėjo būtent iš Gdansko, aš tiesiog taip, na, spėjau, taip tiesiog intuityviai man pasirašė, bet, nu, bet kiti dalykai apie batus ten yra teisybė, na, daugiau mažiau. Aš tik noriu priminti žmonėms, beklausantiems, bežiūrintiems mus, kad jeigu dar turite klausimų, galite užduoti tiesiog po šito video ir aš pabandysiu juos perduoti Ginai. Ir kadangi žmonės klausia, ar įmanoma gauti knygų su autografu, na, šitas formatas todėje neleidžia, bet tiesiog kito alba internetinėme knyginė tikrai galite rasti tų knygų, nes autoriai šiek tiek jų pasirašė, tai kviečiu užsukti ten. O dabar noriu dar klausti Giną apie tas, na, kasdienybės detalės, kurių mes sakom, kad, na, jų labai yra šikštų 16 amžiaus šaltiniuose, bet ir apie tą žanrą. Detektyvų, istoriniai romanai skaitytojus puikiai pažįsta ir myli kaip jų autorė. Ir štai toks istorinis detektyvas, na, jūsų pirmasis bandymas iš esmės. Ir sakot, kad tai labai toksai dėkingas žanras, bet detektyvas atskleisti tą kasdienybės istoriją, papasakoti, na, tų, kaip mes minėjom, amatininkų, elgetų ir taip toliau gyvenimus. Tai kodėl tas detektyvas, ir aš žinau, kad esate anglosaksiško detektyvo fanė ir skaityto, tai čia irgi įtaka yra, ar ne? Taip. Nežinau, o dabar va tiesiog, beklausydama Ramintos, pagalvojau, kad detektyvas tai yra tokia savotiška pasaka suaugusiems, kuri visada gerai baigėsi. Visada geris nugali blogi. Ir aš galvoju, kad galbūt, kada yra sudėtinga situacija gyvenime, nu, sakykime, kaip dabar, mes čia kažkokioj nežinioj gyvenam pandeminiai, tai galbūt ir norisi skaityti ir rašyti tokias knygas, kur, na, garantuotai pabaigoje viskas baigsis gerai. Tai galbūt ir tai buvo viena iš priežasčių, kodėl aš rašiau detektyvą, bet pati aš pati labai labai mėgstu Agatą Kristi ir mėgstu tuos, nu, vat, senos klasikinius detektyvus. Ir ypatingai mėgstu istorinius detektyvus. Na, kad ir apie 19 amžių ir 20 pradžią, man dar visada šalia tos detektyvinės istorijos norisi kažkokios dar pridėtinės vertės kažkokios. Gal ten apie meną kažką sužinoti ar apie istoriją. Tai todėl ir, na, sugalvojau, kad galima sujungti tą istoriją su detektyvu. Ir jau rašydama įsitikinau, kad būtent detektyvas yra tinkamiausias žanras atskleisti va tą kasdienybę, nes tas, na, tas tyrėjas, jisai juk visur lenda, visur įkiša nosį ir dirbtuvę apžiūri ir baldus ir
ir bairą aprangą, ir ką tik nori. Labai labai nedėkinga. Tai galvoju, kad man visai patiko tai apjungti ir, ir vat, rašyti būtent tai patiko. Jolita, nežinau, kaip skaitytojai priims. Tai. Noriu, Jolita, kad įsijungtumėte į pokalbį. Iš tikrųjų, na, tas detektyvo žanras ir čia kartu ir istorinės detalės, ką mes daug kalbėjom, ir meilės istorija, ir tas visas tyrimas, na, kaip jūs žvelgėt iš tos literatūrinės pusės, kaip manot, kaip ginai pavyko sulieti ir išpildyti na, tą detektyką, kas būdinga geriems detektyvams? Tai aš nesu tokia jau labai literatūrologė, o juo labiau detektyvo žanro tyrėja ar nagrinėtoja. Tiesiog aš irgi skaitau detektyvus, todėl kad man patinka tai, kaip ten tos istorijos būna susuktos, koks sumanus yra seklys detektyvas, kaip... Ir todėl taip pat, kaip vat, ir Gina minėjo, ir turbūt dauguma detektyvų skaitančių žmonių juos skaito kaip tik dėl to, kad blogis ten pričiumpamas, o gėris yra apginamas. Ir nesu iš tų skaitytojų, pavyzdžiui, kurie numano vos ne nuo pirmųjų puslapių, kad kas ten jau tas piktadarys, aš niekada nenuspėjau. O vat štai žaviuosi detektyvais, todėl kad autorius, taigi jisai žino, kas yra piktadarys. Ir įdomiausia vat tai, kaip jisai sukamšo visus galus, kaip jisai prikuria visokių aklagatvių, klaidinančių užuominų pridėlioja, o paskui vat po tą savo susuktą... labirintą vedžioja skaitytoje ir, nu, taip įsivaizduoju, šypsosi ūsą. Tai štai jinai irgi vedžioja skaitytoje, tik labirintas jos yra Vilniaus gatvės ir užkaboriai, ten, kur eina Adas, ten einame ir mes iš paskos. Ir visa tai yra, nu, tikrai įdomu, todėl kad mes susitinkam kartu su Adu, pažįstam įvairiausius tuos personažus, kur jau minėjau, kiekvienas yra kitoks ir kiekvienas vėl vis pažiūrė kažkokių detalių. Tokia įspūdinga man buvo viena detalė, kai bičiulis Adomotis krautuvėlėje tėvo saiksto druską po nedidelį ten tą kiekį. Vėl charakteringa, nes jinai buvo brangi ta druska. Ir visa šita vat istorija, visa šita detektyvinį seklio darbą vis dėlto suka meilės istoriją. Jeigu Adas nebūtų jam krytę į akį ir širdį Benigną, tai matyt būtų istorija sukusis visai kitaip. Ir štai meilės ašis yra ta aplink, kurią visa ta istorija, visas veiksmas ir sukasi. Ir kartu kyla ta įtampa ir štai galų gale dar kaip turiu grįžti prie tos batsiuvystės temos, Gina įdeda, kad gal nebūtų taip viskas greitai, arba kaip tik, kad būtų kuo didesnį intrigą prideda batsiuvystės temą, tai turbūt, ne turbūt, bet šio laikiniam romanui gana būdinga tokia specifinė, specializuota tema. Ir šita tema be abejo irgi prisideda prie viso to pasakojimo tikroviškumo, praplečia tą pasakojimą ir jis tampa daugias luoksnis. Va, o rezultatas tiesiog malonu skaityti. Tai tokie būtų mano pastebėjimai. Iš tikrųjų, aš manyčiau, kad ta knyga išėjo labai tokiu gražiu laiku ir va, tas visas malonumas, jeigu kas kam padovanotų šitą knygą, tai padovanotų tikrai mielą vakarą su dideliu puodu arbatos su cinamonu ir malonumas būtų tikrai vertas to vakaro. Dar norėčiau dar vieną tokį istorinį faktą įterpti ir detalę, kadangi mes labai
ne kartą vis minėjom tą personažą, be abejo, aš jau norėjau aptarti ir daugiau tų personažų, ir pirklis Andrius, kuris atranda, ir tos tarnaitės, bet vieną aš čia ir pradžioje paminėjau tą juodąjį vaistininką, kuris, na, iš tiesų jau skaičiuoja, kiek ten litrų kraujo to pasmerktojo mirti bus, kokie ten dar kūno organai ir pakaulai, na, tik vaistams skamba taip makabriškai, bet tik ir noriu klausti Gina, nes, kiek žinau, čia turbūt yra paremta irgi tikrai faktais ir šaltiniais, tas toks įspūdingas ir gyvas personažas, jis tai atkeliauja iš šaltinių, ar ne? Tam, na, dalis to yra iš šaltinių, tik tai noriu pasakyti, kad čia, va, tas juodasis vaistininkas, tai yra jau mano, na, toksai koncentruotas ir šiuolaikinis požiūris, šiek tiek šiuolaikinis požiūris, todėl kad anuomet visi vaistininkai buvo iš dalies va tokie juodi. Nebuvo baltų ir juodų vaistininkų. Nes apskritai, na, medicinos lygis 16 amžiui buvo toksai, kad, na, buvo kažkas išorinės lygos, kurias mokėjo gydyti, ir buvo kažkokios, na, tos vidinės lygos, ten epilepsija, pavyzdžiui, psichiniai sutrikimai kažkokie, kur, na, neturėjo žmonės supratimo iš vis, kas darosi. Ir tada va tokiems neaiškiems, nesuprantamiems susirgymams jie imdavo, na, kažkokius tokius būtent keistus ir nesuprantamus vaistus. Tai ir mumijos ten kokie milteliai, ar ten kažkokie, nežinau, tokių visokių yra dalykų laikomų vaistais, kad mes dabar sunkiai galim tą suvokti. Ir taip ir tame tarpe žmogaus kažkokie organai. Nu, kad vidaus organus naudotų, tai man nekliūva matyti. Žinau, kad pirštus naudojo, bet išoriškai. Pirštus dėdavo prie kažkokių sergančių vietų. Kraujas, taip, pakaruoklio buvo tikrai. Tada kaukolės milteliai buvo dar tokie susutikusi vaistą. Na, o mumiją, nu, mumiją jau reikėjo iš Egipto vežti, bet taip irgi būdavo. Mumija trindavo į miltelius ir prekiaudavo vaistais ir netgi vartodavo, nu, aš taip supratau, kad vartodavo, gerdavo tas mumijos miltelius. O jeigu dar taip, na, užtikrinti skaitytoje, tai yra išlikęs toks dokumentas, labai įdomus, iš 1607 metų, tai Kauno vaistininko Lesingo vaistinės pardavimo, na, dokumentas, aktas toksai, kuriame yra surašyta viskas, kaip parduodam, bet vaistinės, susiais vaistais visų inventorium, ir smulkiai yra išvardinta visi inventorius, ten visos detalės. Tai va, tenais galima labai iš to tokio pirminio šaltinio pamatyti, kaip iš ko susidarė vaistinė, kas buvo vaistai, kuo apskritai prekiavo vaistinė. Ir ten yra ir tų mumijos miltelių, yra ir degtinės elementariosios, ir cukraus, žodžiu, gydė, na, visaip. Tai va, o juodasis vaistininkas, nu, tai čia gal truputėlį, nežinau, gal aš sutirštinau spalvas, bet... Nu, bet jisai toks iš tiesų, tai yra tiesiog vaistininkas, standartinis, toks tipinis vaistininkas, pas kokius eidavo gydytis viduramžių žmonės. Be abejo, šitas personažas yra geras pavyzdys, turbūt apskritai, kas yra šita knyga. Na, romanas, kuris paremtas istoriniais faktais, detalėmis, ir tai yra šiuolaikinis autorės požiūris. Vis dėlto tai yra, na, grožinė literatūra, tai aš noriu dar to ir klausti Algio, nes mes čia šiek tiek bandėm užgriebti, neatskleidžiant siužeto, kai kurios tokias istorinės įdomybės, personažus įdomius ir taip toliau. Visgi nepametant ir nepabėgant nuo to, kad tai yra istorinis detektyvas, grožinis kūrinys. Ir kaip, na, kalbėjom, kad tai labai svarbus šito romano momentas yra tas, kad, na, tai padeda suprasti, šiek tiek įsivaizduoti tą kasdienybės istoriją, ne tik kas vyko valdovų rūmuose. Taigi mano toks, na, klausimas, vienas apibendrinantis ir būtų, kiek tokie romanai galbūt padeda ir kartu žadinti tą istorinę vaizduotę, ar kartu apskritai domėtis toliau keliauti tą istoriją, nes mes apskritai turbūt matom, kad žmonės vis daugiau nori tokių istoriniais faktais paremtų grožinių kūrinių, tokia banga galima.
Na, matot, šiuo metu apskritai, gal sakyčiau, jaučiamas šioks toks didesnis susidomėjimas istorija. Na, bent jau keletą tokių aš darbų irgi pastaruoju metu esu perskaitęs, kad sako, na, istorija žmonės labiau pradėjo domėtis. Na, o iš tiesų, kalbant apie pačius istorikus, matot, istorikai yra tokie labai įdomus padarai. Pirmiausia, jie labai gerai galvoja apie save ir labai dažnai nemėgsta žiūrėti į kitus. Ir jie žiūrėdami į meno kūrinius, ar tai būtų istorinis kino filmas, arba filmas pastatytas istoriniais motyvas, ar tai būtų grožinės literatūros kūrinys irgi istoriniais motyvais, visuomet stengiasi ieškoti klaidų, datų, faktų, netitikimų. Na, tai čia tokia yra kaip ir lyga, aš sakyčiau, tai aš jau seniausiai ją prasirgau ir lioviausi žiūrėdamas kokį nors istorinį filmą ieškoti ten tų faktų arba skaitydamas knygą, nes tu tada nepamatysi ir nepatirsi viso to gėrio ir grožio. Tai reiktų vieną dalyką šitą paminėti. Kitas labai svarbus dalykas, žmonės domisi istorija, bet juos traukia va tie pikantiški dalykai. Na, jeigu mes būtume skaitę šią knygą, va, kaip ir minėjau, apie karžygius, valdovus, politinius procesus, visas dvaro peripetijas ir panašiai, na, tai yra vienas dalykas, reiškia, aišku, yra žmonės, kurie to domisi, bet žymiai mažesnė dalis. Na, o kai mes vat, pradėjom kalbėti apie tuos paslaptingus daktarus, vėlgi mes kokiais laikais irgi gyvenam, na, tas toks vaikščiantis maro gydytojas su tanosim tokia, na, ir na, į mūsų dienas panašus, taip, žiūrėkit, kiek mes gražių realijų surandam, taip, nors tai ir meno kūrinys. Vėlgi apie tuos juoduosius daktarus, taigi žiūrėkit, čia jau netyla kalbos per žiniasklaidos priemonės, tuoj bus vakcina prekiaujama, vėlgi tokie 21 amžiui reiškiasi dalykai. Tai aš sakyčiau, ta fikcija ir tikrovė labai dažnai gyvenime persipina ir aš sakyčiau, nereiktų ieškoti tų labai labai smulkių detalių ir na, kažkiek galbūt priekaištauti autoriai ar priekabiauti, kad galbūt kažkur kažką netaip pavartojo arba netaip išsireiškė. Na ir man beskaitant, labai įdomus dalykas užkliuvo, kad ir pats, vat, pavyzdžiui, reiškia, pradėjau toliau gilintis ir domėtis. Yra žinoma, ir istorikai tai prašo, ir autorė tą irgi panaudojo savo knygoje, kad budeliai būdavo raudonais kostiumais. Ir čia vėlgi rašo istorikai, kad na, dar turėjo juostelės geltoną, žalia raudona ant to kostiumo. Tai aš iš karto taip šiandien beskaitydamas ir dar suramintą kontaktavau ir sakau, nu tai tikrai trispalvė. Reiškia trispalvė ant budelio kostiumo. Tai nežinau, tai vat puikiausias pavyzdys, kuomet reiškia istorikas sugalvoja, ar jisai remdamasis šaltiniais, na, mes negalim žinoti tų dalykų, reiškia, iš tiesų, kaip tai buvo, nes to kostiumo tokio pačiupinėti neturim, tik rekonstrukcijas turim, reiškia, taip. Ir tas žinutė, ta šaltinukas, jisai perrašinimas iš knygų į knygas ir irgi savotiškas detektyvų pavirsta. Na, tai aš sakyčiau, reikia žiūrėti labai rezervuotai, visgi tai yra grožinis literatūros kūrinys, bet labai įdomi tie istoriniai faktai įpinti ir aš sakyčiau, tai dar net yra įdomiau negu skaityti kažkaip tai faktais prigrūstą knygą, be tų jausmų, be emocijų, o čia daug labai tų ašių persipina, daug įvairiausių pjūvių ir na, autoriai tikrai pavyko šitiek daug pjūvių sutalpinti, na, tokioje, sakyčiau, tikrai nestoroje knygoje, nes dabar šiuolaikiniai žmonės storų knygų neskaito. Tai aš sakyčiau, jai pavyko viską padaryti su netgi mokslininko metodais. Iš tikrųjų, mes labai galėtume kalbėti nemažai ir daug dalykų aptarti apie šią knygą, bet matėme viršelį, ką tik ekrane, ir ten yra toks užrašas. Aš noriu turbūt pabaigoje Ginos klausti, tai yra pirmoji byla, tai ką tai reiškia? Turbūt yra numatyta ir daugiau siužeto, ateityje bus daugiau tų istorinių detektyvų, kaip čia yra? Iš tiesų, tai viskas dabar priklausys nuo skaitytojų.
Jeigu jiems patiks toks formatas, toksai pateikimo, istorijos pateikimo būdas, tai miestas 16 amžiuje buvo tikrai daug didesnis, negu aš jį sugebėjau parodyti vienoje knygoje. Ir gyventojų ten buvo tikrai sluoksnių daug daugiau. Tai jeigu vienai knygai, na, skirti kažkokį tai vieną sluoksnį gyventojų, tarkim, šitoje knygoje apie amatininkus daugiausiai kalbėjau, tai dar paskaičiuokime, kiek yra daugybė kitokių, yra ir pirkliai, yra ir, na, sakykime, ir vienuoliai, ir mokykla Vilniuje veikia, ir, na, pagaliau yra ir apylinkės, yra kiti miestai. Žodžiu, temų, na, tesniams yra tikrai labai daug. Tai jeigu, sakau, viskas nuo skaitytojų priklauso. Jeigu jiems tai patiks, aš rašysiu toliau, nes tikrai su manimu turiu. Tai ką, skaitytojus reikia pakviesti, atsiversti knygą tą žmogžudystę batsiuvio dirbtuvėje. Ir iš tikrųjų norisi pakviesti, kad visi tų knygų ieškotų ir tą darytų saugiai. Tai knygos jau yra pasiekiamos Tyto Alba ir knygos LT internetinėse parduotuvėse. Kaip sakiau, mūsų leidykloje galite jas rasti ir su autografu. Taigi kviečiu atsiversti ir atrasti knygą ir oginai linkiu naujų įdomių istorijų ir įkvėpimo jas berašant. Ačiū visiems ir gero vakaro. Visą.